Auč. Žinokit, manau, turiu alerginę reakciją. Labai prastai jaučiuosi. Suvyksta net galva. Bet plaukiu toliau. Labas rytas. Beveik 7 ryto. Bet 15 minučių. Prieš 15 minučių dar tas visas rūkas toks buvo žemai. Tai pamiegojau. Kiek? Nuo pirmos nakties iki 6:30 maždaug. Tai visai tikrai neblogai. Nes ką tik atvažiavo Tomas, perdavė man paprašiau, kad kadangi vienas laidas užlapo pakrovimo, nupirktų tokį laidą, dar jis davė savo 2 GoPro baterijas dar papildomas, nes aš turiu 4, atvežė power bankus ir pažadino. tai laikas tikriausiai jau ir judėti. Kojos šiek tiek dega, šiandien kojom negalima bus saulės, pečiam irgi, bet pečiai dar ne taip blogai, reikia užsidėti kitą maikę, kur su rankovėm, ir tvarkytis. Aišku, rasa šiaip nelyjo, tiesiog rasavo viskas pasidengė, bet aš jau čia viską išknisau. Nėra čia labai šlapia, šiandien saulytė kaitins, tikrai kaitins labai. Oi, nei čia žmonių buvo, nei čia kažkas ėjo, nieko, viskas labai gerai. Blogas dalykas, ką padariau šitą kelionę, pasiėmiau baltus treningus, visada jėmau juodas kelnes, bet jos labai plonos buvo ir aš galvojau, bus sodų ir dėl to treningus paėmiau, nes jie stori ir čia nieks neperkanda man jų, bet nei tų adų ir nei tų treningų jau nebebus, man atrodo, po to, nes labai labai supurvinių baidarė. Tai tokių šviesių drabužių iš viso balta maikė. Čia mėlyni šortai irgi tokie. Iki tamsių drabužių tik tai imti ir viskas. Susirinkau viskas, susitvarkiau. 7:30. Išsiskalbiau dar apatinius. Maikė. Tai viena realiai, kurią skalbiu, bet tų maikių turiu, tai neskalbiau. 8:00 ryto reikia įdėti. Atsisėdau savo šitą karališką sostą. Laukiam. Pakibau. Čia tokia vietelė, kur daugiau akmenukų. Matos va. Negilu. Už Zapyškio smagu. Yra vat labai daug tokių krantų. Tai irgi būtų buvo galima tikrai čia kažkur įsikurti. Tas smėliukas va. Nemune nemažai va tokių vietų ir kur dar va čia vanduo tyvuliuoja, čia reiškia dar yra labai labai seklu, tai realiai. Va, plaukiu beveik į kairę jau. Labai net smarkiai, kad aplenkti, nes čia pakimbi, supiesi, negerai. Realiai Nemunu labiau centru plaukiu. Nerim laikais dešinės, jeigu vėjas, tai kiti pusės, bet čia pačinai. Čia yra dar labai, labai seklu. Realiai. Čia jau nebe. Čia, jeigu varyčiau, čia jau kipčiau ir mane suktų. Vilkijos keltukas atvarė va mašinytę, laukia. Įima saulė šiandien, SPF dabar naudoju rankom, nes viskas jau pradėjo kaitinti, jau prasidėjo tos valandas.
Pagal idėją, tai turėčiau jau rytoj pasiekti pasienį ir kaip tik va ką tik gavau leidimą pačiu laiku, kad galėčiau tam plaukti. Labai gerai. Čia pušė. Žiauriai gerai atsigaivint, kol kas vėja nėra. Matom lauką. Kaip? Gylis? Nežinau, neįkritau dar. Palaukit. Galim pasižiūrėti. Nu jo. Į Klaipėdą. Ka, nuo Vilniaus. Aha. Šiandien pala gal ketvirta diena. O kodėl ne? Pats geriausias dalykas. Nu, ačiū. Dėkui, gražios dienos. Ačiū. Šiandien labai daug gerasi. Bus daug skysčių žerto, karšta. Rami, smagi kelionė, vaizdai, aišku, tikrai nesikeičia dažnai, bet smagu. Nemuno krantai tai gražus. O taip. Na, savo kaip kaitina. Netoli jau su šito jurbarko. Tai turėčiau šiandien jį praplaukti. Ir už jurbarko maždaug stovusiu prieš pasienį, kad rytoj jau tiesiai į pasienį. Tai viskas kaip ir pagal planą. Tai šiandien bus apie 80 turbūt kilometrų maždaug. Apie kokių pusę 10 reikia pradėti ieškant nakvynės vietas. Bet krantų yra tikrai nemažai, tai tas gerai. Gal nebus sunku surašinę nei vieną. Ateina bangelės. Sukeltas. Šiandien žydą tai valgiau šokoladuką, tada šokolado, agurkų ir dabar dar adonasų. Nes man patinka geriau daugiau kartų per dieną valgyti ir pamažiau, negu vieną kartą stipriai. Aišku, nu, priklauso nuo vietos ir veiksmo, bet, nu, geriau neapsiryti, nemėgstu tą jausmą, kaip persivalgai. Mojoja. Nusikels bangelį dabar. Labai ta saulė dabar atsispindi, galiu pakeisti kryptį šiek tiek, bet vis tiek. Jurbarkas. Sustojau Jurbarke, dabar išsilaipinau eiktų, atsistojau be kroksų krante ir į padą, kairės kojas, į kantą, vat nežinau. Tikrai nebitė, ar vapsva, ar širšė, bet žiauriai skauda išties. Vėl negrėpto. Nelabai va turiu aš tų vaistų. Nu gal neištins ir gal nebus kažkokios alergijos, nes vaikystėj tai buvo. Gandus. Ir paras parinių pirmą. Ne, nu kojos jo, bet tas gydomasis labai geras purškalas. Aš su rankšlašči, nes kelnes tai ten žemynas. Aš vis pasiėmiau, nežinau kur protas buvo. Man. Nu, aš ir turėjau tokią mintį, kad nupirkt, nu, jau ateičiai. Nu, tai va, tai tu turi stebėt, o tau nebloga. Nu, ne, bet čia sakau, buvo 10 minučių, 15 minučių atgal. Reikia gerti, va,
Pasiėmiau kavos. Ką? Pasiėmiau kavos. Ne, žinok, reikia vandens gerti. Nu gerai, aš išplaukiu iš pirmą, iš Jurbarko biškelį turiu padirbėti dabar ir tada pasižiūrėsiu, pagalvosiu, kas rytoj ryte. O tai paskui jau nedaug dėl. Tik dabar ne menė apsirė. Jėzus, menė, jeigu bloga pasidėrė. Ne, viskas bus gerai. Stovi. Greit šiuklės, dar vieną maišą sudėsiu, prikūpiau. Reik plaukti iš Jurbarko ir tada stopą daryti, dar valandą turiu. Vandenį reikia gerti. Skauda tą padą. Man sakė, vat paskambino dar, pasakė, kad su svogūno galva reikia patirinti. Į kiemą reikia gal, nežinau, įsiveržti kokį. Pagaliau bent saulės nėra. Padas, nežinau, dar netinsta kol kas liktais, bet skauda. Plaukiam. Pasienė. Atplaukia. Galima padėti ieškotis nakvynės vietos. Su prie sienos. Praktiškai be 10 minučių 11. Turiu. Kiek čia šiandien kilometrų turiu? 82,5. Ir esu va čianoj. Čia jau siena. Yra tau tokį krantelį. Tenai va laužiukas teka stovyklautų. Irgi kažkokie. Čia dar Lietuvios miestelis. Po to jau viskas. Čia tiesiog tokį radau. Pėdsakų nėra. Aparkyvūnų. Paukščių. Turėjau galvoju čia statytis ir viskas. Ir skraukiau baidarę iki šito lygio, kadangi galbūt manau, kad upė pakylo maždaug iki čia, tai vis tiek nėra labai saugu palikti. Reikia įstatytis greičiau palapinę. Gal dar kažko užvalgyti ant nakties. Ir viskas šiandien diena tokia paprasta, faina buvo, išties ramiai. Viskas gerai, nesu pavargus, nu, pavargus bendrai taip, bet kad nuo šiandien dienos, tai tvarkuoju. Gerai, pasistačiau, aišku, smėlio bus ir to jaučiu. Nu, bet ir kaip yra. Dabar greit reikia persirengti. Ir galbūt pasidaryti ar valgyti sriubos turiu, tai gal ją. Ant greitųjų. Kažko reikia būtinai. Gerai, šiek tiek sriubytės dar. Ir einu persirengti, neatspėjau viską. Ir nuėsiu miegoti iki 12, tai iš to gal anksčiau reikia keldis. Einu valgyti, apsirengiau, čia kažkaip puodai puola labai mane. Nu ir viskas, žinokit, atsisveikinam, pavalgau, einu miegoti. Susiksim rytoj iš pasienio. Kažkas atplaukė, nežinau ar girdysiu, iš šitą krantą. Isto.